Sveiki. Parlamentarai žeria sunkius kaltinimus pretendentų į FNTT vadovus. Esą Kęstutis Jucevičius gali būti pradanginęs per 100 slaptų dokumentų. Antrą parą ligoninėje leidžiantis Seimo narys Babilius prisipažino padaręs avariją ir iš jos pasprukęs, bet neigia gėręs. Prekybos centre Vilniuje jaunuolis įkrito į lifto šachtą, netekusį sąmonės, jį įsivežė medikai. Žinios be 15:07.